O tai pirmas indas Dakaro ralio maratone, tuoj pabandysiu ištarti jo vardą, tai Čiunčiungupė Šivašankaras Šantošas. Ir žinoma, jis labai džiaugiasi tuo, kad yra pirmas indas važiuojantis Pietų Amerikoje, Dakaro ralio maratone. Aš labai didžiuojuosi tuo. Didžiuojuosi ne tik savo, ne tik savim, bet ir visa savo šalimi. Nes ateitis mums daug žadanti, ne tik man, visai mūsų šaliai. Štai taip.